Teofilius Matulionis Dievo gailestingumu ir apaštalų sostą malonę, Kaišiadorių vyskupas, siunčia ganytojišką sveikinimą Kristuje savo diecezijos tikintiems. Brangūs ir mylimieji dieceziečiai, daugiau 9 metų gyvenimo toli nuo diecezijos, gailestingoji Dievo apvaizda leido gyvam grįžti į Lietuvą ir Kaišiadorių diecezijos ribose apsigyventi. Šventų Kalėdų mūsų išganytoje Jėzaus Kristaus gimimą šventęs proga siunčiu jums, mano mylimieji, savo nuoširdžiausi ganytojišką sveikinimą. Sveiki sulaukti šventų Kalėdų. Ir drauge karštą mano linkėjimą gausių Viešpaties malonių. Neveltui, brangiausieji, 1946 metais jūs visose diecezijos bažnyčiose pamaldžiai suklaupi prieš iškilmingą įstatytą švenčiausiai sakramentą, pasiaukojate, pavedėte savį Jėzaus ir Marijos širdims. Drąsiai galime sakyti, kad dėka tų švenčiausių Jėzaus ir Marijos širdžių gailestingumui ir globai, palyginamai laimingai pergyvenote šios visokiausių gandų, nerimo ir karo laikus, ištvėrėte mūsų šventami katalikiškami tikėjimi, tvirtai tikėdami, karštai mylėdami ir nuolankiai garbindami mūsų Dievą sutvėrėję Viešpatį Jėzų Kristų ir ją motiną švenčiausiąją Mariją, kasdien namie šeimose, šventomis dienomis gi gausiai rinkotės į bažnyčias, daugumoji gražiai išpuoštas, gražiai užlaikomas, šventų mišių pamokslų klausėte, šventomis skambiomis giesmėmis Dievą garbinote. Skaitlingai ir pamaldžiai ėjote prie šventų sakramentų, šventos išpažinties ir šventos komunijos, kai kurie dažnos. Norėčiau manyti, kad gyvenote ir gyvenate gražiai, dorai, pamaldžiai, kaip šventoji Kristaus bažnyčia reikalauja, kad jos vaikai gyventų. Paminėjus jūsų gražus, kilnius, mylimieji gyvenimą bruožus ir veiksmus, ir draugė su jumis jais pasidžiaugis, turiu atkreipti jūsų visų brangus diecezijiečiai dėmesį į kai kurios dalykus. Šįmet sueina lygiai 100 metų nuo tų šviesių dienų, kada vyskupas Motiejus Valančius pradėjo skelbti didįjį kryžiaus karą prieš vertybę Lietuvoje. Tai buvo nepaprastai drąsus ir labai reikalingas užsimojimas tais laikais, kada visos kryžkelės buvo nusėtos kačiamomis, o visų dvarų bravarai draugė su caro monopoliais lėjo degtinė į visą mūsų kraštą. Po keletą metų atkaklaus darbo vyskupui Motiejui Valančiui pasiseka iškelti savo tautą į tokių blaivių šalių aukštį, kokią anuo metu jau buvo pasiekę skandinavai. Mūsų maža Lietuva tapo blaivi tikra ta žodžio prasme. Mūsų laikai girtavimo atžvalgių turi daug panašumą su Valančiais laikais. Ar net viršė juos? Juk mūsų laikais krikštynos, sukoktuvės, net laidotuvės, pobuviai svečiavimai, visokie reikalų atlikinėjimai, bet taip vadinama 100 gramų pedigtienis. O dažniausia be naminė samagona, be girtuokliavimo neapsieina.
Tegul, mylimieji, šie metai pas mus būna blaivybės šventieji metai. Kviečiu ir prašau visus dieceziečius, tėvus, motinas, sūnus, dukteris, sūnus, jaunus, grabnyčių šventėjai, kurie yra blaivybės šventė vasaro mėnesio antrą dieną, ar kitų patogių laikų padaryti iškilmingai ar privačiai blaivybės apžadą, negerti svaiginančių gėrimų, degtinės, samagoną, konjaką ar kitų alkoholinių gėrimų, jei ne visam gyvenimui, tai bent šiems ištisiems blaivybės metams ar bent pusmečiui. Melskimės, prašykime Viešpatį per švenčiausias Marijos užtarimą, kad duotų mūsų tėviniai blaivybės malonė. Su šventu Povilu apaštalu primenu jums, brangus dieceziečiai, kad pas katalikus, katalikų bažnyčioj, teisėta moterystė neišardoma. Pasiklausykite, ką šventas Povilas apaštalas apie šventos moterystės neišardomumą sako. Ištekėjusi moteriškė yra surišta įstatymu, kol vyras yra gyvas. Bet jei vyras miršta, yra laisva nuo vyra įstatymo. Taigi, vyrui gyvam tebesant, jį vadinsis svetmoterė, jei bus su kitų vyrų. Bet jei jos vyras miršta, jei yra laisva nuo vyra įstatymo ir gali ištekėti už kitą vyrą. Taip pat ir vyras, kol gyva teisėta žmona, negali gyventi su kita moterimi, jei taip elgtųsi, vadintųsi svetmoteris. Tik mirus žmonai gali vesti kitą moterį ir tuomet nebus svetmoteris susimeteris. Gyventi tad vyriškui su moteriške ar moteriškai su vyriškui, nesusituokusiems bažnyčiai, be bažnyčios palaiminimą, neleistina, yra sunki mirtina nuodėmė. Tas pats šventas Povilas apaštalas savo laiške korintiečiams sako, venkite palaistuvystės. Ar jūs nežinote, kad jūsų sąnariai yra šventykla jumyse esančios šventosios dvasios, kurią turite iš Dievo? Garbinkite ir nešiokite Dievą savo kūnį. Arba vėl efiziečiams. Pasiklausy palaistuvystę ir bet koks susitepimas, tai nebūni neminima jūsų tarpe, kad pritinka šventiems. Nei begėdystė, nei paikios šnekos, nei jokavimai nepritinka. Nes žinokite ir supraskite, kad ne vienas palaistuvys ar suteptas neturi Kristaus ir Dievo karalystėje tėvonystės. Saugokime tarp tų ir panašių neskaiščių dalykų, o visą širdimi pamilkime skaistybės dorybę. Venkime ne tik to, kas tą gražią, angelišką dorybę galėtų sunaikinti, bet net ir to, kas galėtų ją aptemdinti. Nes ji yra kaip dailiai apdirbtas veidrodžio stiklas, kuris kiekvienu mažą kvapą pūstelėjimu apsitemdina. Skaistybė šventas raštas vadina brangiausia dorybė, nesako. Viskas, kas brangaus yra čia ant žemės, yra niekas, prieš kaiščios sielos prilyginus. Tad ir mes privalome savo širdyje aukštai vertinti tą brangę dorybę. Pasiryžiai turime būti geriau mirti, ne kaip širdies skaistybei mažiausią skriaudą padaryti. Toks turi būti mūsų tvirtas pasiryžimas. Malda sutverko Dievė, kaiščią širdį manyje, turi nuolat iš mūsų lūpų kilti prie Dievo sostą.
mes privalome prie kiekvieno švenčiausio sakramento aplankymo, prie kiekvienų šventų mišių klausimą, prie kiekvieno šventos komunijos prieimimą prašyti dieviškoje atpirkėjus skaistybės dorybės ir kad jis savo širdies žaizdoje ją paslėptų, kad jos nepražūdžius. Ypatingai sėkminga yra malda taip pat po reikalų inšmintąją dvasę, skaistybės dvasę ir prie jos skaiščiausias sužieduotinės panos Marijos. Atsiminkime apaštalo žodžius, kad brangę skaistybės dovaną mes nešiojame moliniuose induose. Tai yra, kad silpni esame, kad be ypatingos Dievo malonės skaistybės dorybė sunku yra pilnami spindėjimi išlaikyti. Malonu prisiminti tai, kad skaistybė pas mus lietuvius branginama, jojo įstengiamasi gyventi. Juk nemažas yra Lietuvoje skaičius vyrų ir moterų nevedusių, netekėjusių, skaiščiai gyvenančių. Arba vėl, tik skaiščiai, nekaltybėj gyvenusieji su tuoktuvių metu eidami prie altoriaus, jaunuolės gali pasipuošti žalių rūtų vainikėlių, o jaunuoliai rūtų šakelę prisegti prie krūtinės, nes žalia rūta yra skaistybės simbolis ženklas. Ant galo brangiausieji turiu priminti jums katalikų bažnyčios mūsų motinas mokslą apie negimusios žmogaus gyvybės panaikinimą, arba kaip dabar sakoma abortą. Taigi bažnyčia mus mokina, kad negimusios žmogaus gyvybės panaikinimas abortas kokiu nors būdu ar laiku bebūtų padarytas yra tikra žmogžudystė, gyvo žmogaus nužudimas, užmušimas. Didelė mirtina nuodėmė prieš penktąjį Dievo įsakymą – nežudyk. Tai nuodėmė šaukianti dangaus kerštą. Aparkuo, tokia žmogžudystė yra didelis nusikaltimas ir prieš mūsų mažą, neskaitlingą lietuvių tautą. Nes tuo būdu sulaikamos mūsų tautos prieauglis skaičius. Su nuodėme yra nusižengimas prieš Dievą įsakymą pareikštą dar rojuje tebesant mūsų pirmiesiems tėvams Adomui ir Jėvai. Aukite ir dauginkitės. Maldaukime tad viešpatį Dievą, kad duotų mums malonę, saugotės girtoklystės, ištvirkavimo, žmogžudysčių, o tie viešpatauja, tie spindi mūsų tarpe blaivybė, skaistybė, Dieva ir tarpusavė meilė. Te laimina jūs, mylimieji diecezečiai, visagalis Dievas, Tėvas ir Sūnus ir Šventoji Dvasia. Amen. Teofilius Kaišiadorių vyskupas. Birštonas 1956 metai, 25 dieną,